Mus globoja Vytauto Didžiojo universitetas ir Azijos studijų centras. Sveiki! Tikiuosi spėjote mūsų pasiilgti. Kaip minėjau praėjusį kartą, šią laidą skirsime meilės dienai. Japonijoje bei Korėjoje įsimylėjėlių diena atrodo panašiai. Visi skuba susirasti antras pusės, moteris vyrus džiugina šokoladu, tikėdamusios lygiai po mėnesio baltosios dienos proga būti nustebintos pačios. Na, o kaip meilės diena atrodo Kinijoje, mums papasakos Andrius. Valentino diena arba 2 septynetų festivalis. Tai kiekvienais metais 7 mėnesio 7 dieną pagal mėnulio kalendorių švenčiama kiniškoji Valentino diena arba Qixi festivalis. Pasak legendos, Jinju, septynetų deivės dukra, pabėgo iš nuobodaus dangaus paieškoti linksmybių žemėje. Jaunas piemuo, Niu Lang, iš karto pastebėjo gražuolę ir jiedu įsimylėjo. Vėliau susituokė be deivės žinios. Jie buvo puiki šeima, susilaukė 2 vaikų. Po kiek laiko deivė sužinojo, kad dukra ištekėjo už mirtingojo. Tai paaiškėjus, Jinju buvo grąžinta į dangų. Jos vyras labai liūdėjo, bet jo jautis pasiūlė idėją, kad reikia jautį paskersti ir prisidengus jo palaikais patekti į dangų. Nepaisant to, septynetų deivė išsiaiškino klastą ir nubraižė upę, kuri danguje iki šiol skiria įsimylėjėlius. Ši upė ir dabar matoma vakarais. Tai paukščių takas. Jinju yra žvaigždė Vega, o Niu Lang yra altario žvaigždė. Tradicijos 2 septynetų festivalio metu vyksta jaunų merginų įgūdžių konkursai. Taip pat daugybė jaunų merginų susirenka grupelėse ir galvoja norus apie puikų ateities vyrą. Naujiems jaunavedžiams Qixi festivalis tai simbolis laimingos šeimos, bei ženklas, jog į naują šeimą atėjo turtas, jaunoji jaunavedė. Jaunoms kinėms Jinju asocijuojasi su grožio deive, tad neretai jos garbei aukojami vaisiai ar vynas. Tiek daug tų anime raumensų neprastų. Laužiau galvą, kaip čia dabar juos visus sutalpinus. Visgi atrinkau 5 sakitus perliukus. One Week Friends. Kaip teigia Kotaku skaitytojai, yra daug anime apie meilę, tačiau retai kada išleidžiama 12 epizodų, kuriuose vaizduojamas vien 2 žmonių draugystės augimo etapas. Būtent toks yra Ishikan Friends tikslas. Aukštojoje mokykloje Fujimie kiek gali izoliuoja save nuo kontakto su klasės draugais, nes turi skausmingą paslaptį. Kiekvieną pirmadienį mergina praranda bet kokią atmintį susijusią su jos draugais. Bet vieną dieną smalsus klasės draugas Judis nusprendžia primygtinai susipažinti su jį žavinčia Fujimie. Atskleisdamas jos paslaptį ir užsispyręs sugrąžinti merginai jos prarastus prisiminimus, vaikinas ryžtasi įveikti grėsiančius sunkumus ir nugalėti Fujimijos baimes. Nuo tokių Kyoto Animation darbų kaip Clannad, Kion, Hyouka ir daugelio kitų neatsiliekantis Tamako Love Story. Ši graži romantinė komedija yra Tamako Market filmo tęsinys, kuriame Tamako siekia atrasti tobulą tradicinio japonų deserto mochi receptą. Pačekinkit. Mochizo Oji, Tamako kaimynas, nusprendžia sekti video meno puoselėjamą aistrą ir palikti gimtąjį miestą, mokslus tęsti Tokijoje. Tačiau prieš išvykdamas, jis nutarė išlieti širdyje susikaupusius jausmus numylėtajai Tamako. Istorija įtraukia į paauglišką, nenustygstančią vietoje, naivią ir neretai pernelyg dramatišką meilę, stumiančią jaunuolius imtis spontaniškų veiksmų. Neeilinio scenarijaus Your Lie in April sugraudintų net didžiausius kietaširdžius. Dar mažas berniukas Arima Kosei tapo žinomas kaip nepralenkiamas fortepijono vunderkindas. Tačiau po mamos netekties, kuri buvo ir jo asmeninė mokytoja, koncertų metu Kosei patyrė staigų psichologinį lūžį, kurio dėka nustojo girdėti savo grojamus garsus. Po 2 metų vaikinas vis dar gyvena tamsų, bespalvį gyvenimą, neliesdamas fortepijono klavišų. Kol vieną dieną pasirodo Kaori, daili, talentinga, laisvos sielos smuikininkė ir su užsidegimu nuspalvino Kosei jausmus, parodydama jam, kad muzika išlaisvina. Įkvėptas Kaori, Kosei vėl pradeda skambinti fortepijonu ir atranda savyje meilę ne tik muzikai, bet ir jo gyvenimą sukrėtusiai Kaori, kuri, beje, įsimylėjusi jo geriausią draugą, Hal. Atmenu, kai perskaičiau šią mangą.
ašara riedėjo skruostų, mindfuckas liejosi per kraštus, bet kaip smagu buvo išgirsti, jog susivienijusios Production IG, Funimation Entertainment bei Wit Studio šį stebuklingą kūrinį išleido į pasaulį kaip anime filmą dar 2013 metais. Netolimoje ateityje technologija stipriai pažengus į priekį, robotus galima supainioti su tikrais žmonėmis. Vienas toks robotas, žinomas kaip Q01, nusiunčiamas į mažą Japonijos kaimą, padėti merginai tragiškos lėktuvo avarijos metu praradusiai mylimąjį. Na, nespoilinsiu daugiau, patys pažiūrėkit. Kadangi šiai laidai pasirinkau ypatingus romantinio žanro anime, reiktų nepraleisti pasaulyje vadinamo geriausiu ne Miyazakio sukurto filmo 5 cm/s. Tai iš 3 dalių suklijuota istorija apie 2 draugus – Tono Kokaki ir Shinohara Akari. Aplinkybių priversti jaunuoliai tampa atskirti, tačiau stengdamiesi neprarasti brangaus tarpusavio ryšio bendrauja laiškais. Deja, metams bėgant, atstumas tik didėja. Filmo eigoje veiksmas sukoncentruojamas į vaikiną, kuris pasiduodamas laiko tėkmei tikisi galimybės ir vėl pamatyti Akari, nejučia ignoruodamas aplinkybių pokyčius. Na, o dabar ne į temą, bet mieli žiūrovai, nepamirškit, kad naujieji mums atnešė ir su nekantrumu lauktą Tokyo Ghoul Aldnoah Zero, taip pat ilgai lauktą Durarara 2 sezoną ir net Psycho Pass anime filmą. Visiems klišė šožio romantinės komedijos anime fanams sąrašą tiesiog paliksiu čia.